sporto blogas šiandien skiriamas drifto fanams ir ne tik. Ne vienas esame matę šonus lystančius automobilius, ne vienas esame savo ausimis girdėję galingų variklių riaumojimą. Tačiau čia, Lietuvoje, šie ką tik paminėti elementai ne visada dera su elegancija. Todėl dabar dėmesio visi Lietuvos drifto meistrai ir mėgėjai. Jums skiriama nemokama pamokėlė. During the day, I guess I'm okay.
At the night, I sit by your side, waiting for you to give me a sign. I'm counting the days and you've nothing to say. Tiek jums norėjome parodyti šiame bloge. Tačiau laidos dalimi galite būti ir jūs. Nufilmuokite, net jei sportuojate netradiciškai. Atsiųskite blogas etasport1.lt. Ir mėnesio pabaigoje laimėkite Žalgirio suvenyrų rinkinį.